Kuku. Kaip girta jauties? O kodėl? Nežinau, čia miego trūkumas, kas čia yra. Įtariu, kad gali būti viena iš priežasčių. O, supratot, prie ko mes miegojom. Na, ačiū. Tai net kištukai, galiu pasakyti, buvo bejėgiai praktiškai. Tu dar gerai, na, į kitą pusę. Man čia iš visi jausi. Perdė. Naktelė buvo ne kažką, ne? Ne. Daugiau nelikčiau. Aš irgi nenorėčiau. Dar užsidėjau, matau, ausinės. Su muzika. Tai jau čia tas ir užmygdė mane biškį. Biškį gal ir tas. Ir tai momentas. Jaučiau, kaip tu ryte nuėmė ausinės, o ne kažkaip. Ne, nenuėmiau. Nenuėmė? Ne, jos mėtėsi ant... Aš net nemačiau jų. Ryte tik tais, kad atsikėliau, paskui pamačiau, pakabinau atgal. Bet tada reikia tik ant nugaros miegoti. Jo, su jom jau kitaip nieko. O man šitas nesu įpratus. Man irgi sunkiai. Tai žodžiu. Bet biškai bent jau atpalaidavo smegenis. Nes jau niekas nepadėjo. Ne. Bandysi ateit kavytės? Geras pasakymas, bandysiu. Aš jau bandau. Kokias 5 minutės bandau. Gerai. Tai labas rytas, rockstarai. Laukiame jūsų. Tai labas rytas. Nu, tai būna retai. Julius va pakuoja dujinę be pusryčių. Kaip čia taip? Kaip čia Juliukas nevalgęs košės? Mane šitas parkingas sulaužė psichologiškai, dvasiškai, fiziškai, emociškai ir visai kaip mano kūnas atsisako net kol kas funkcionuoti ir prašo palikti jį ramybei. Sėdžiu, sakau, kaip įdomiai, kaip tu neišmėgi, toks atrodo, tavo kūnas tik funkcionuoja, protas dar jisai miega, bet tokia vidinė ramybė, taip gera, galėtų tas protas dažniau miegoti gyvenimą, nekvaršinti smegenų žodžių. Žiūrėk, kaip čia gražu krantinė. Matai? Matysi. Taip? Žodžiu, lekiam mes link Mentono. Nusprendėm nebelysti į Monaką, nes oras toks tam ir jau nuo šiandien vakarą turi ateiti lietus be perstojimus, tai sakom, varom į Mentoną. Gal dar pavyks pasivaikščioti ir tenais, pamatyti iš arčiau. Ir tada jau košim link Italijos per Lietuvą. Tai žodžiu, jo naktelė tikrai buvo įtempta. Švelniai tariant, triukšminga. Pati triukšmingiausia naktis per mūsų visą kelionę. Tai čia yra 100%. Bet jo, vieną naktį pauko tikrai buvo verta dėl Monako. Jo. Bet jau antros likti nenorėčiau. Jau labai prastai. Apskritai visą šitą pusę palei Italiją jau sudėtinga su parkingais yra. Link Italijos. Jo, link Italijos, palei Italiją. Sunku rasti kažką tais... Nušalesnį. Jo. Tai mes kur čia miegojom realiai tam miške. Tai ten idealu buvo. Tai ten buvo kosmosas, visiškai pasaka. Tokių net nežinau, ar labai čia egzistuoja. Tai žodžiu, lekiam, žiūrėsim. Tai šiandien jau tikrai nebeliksim Mentone. Manau, taip liksim jau link Italijos, nes dar vienos nakties nesinorėtų tokios. Nes čia matyti yra tos pagrindinės gatvės, jungiančius tos visus miestelius ir kemperiams dažniausiai yra
tokie tie nuošalesni parkingai, nes į pačius miestelius nelabai įleidžia ir tikrai gan riboja. Tai jo, esame goję ant tų pagrindinių gatvių, tai tikrai ir to triukšmo yra buvo, bet ne su tokiom mašinom. Vis tiek Ferrari, Porsche bezda kitaip. Tikrai. Tai gavom, kaip sakant, prabangaus triukšmo. Prabangaus triukšmo gavom, jo. Pažiūrėkit, kaip kokios parvytės, kepurytės uždėtos viską. Jaučias pagal stiliuką, kad Prancūzijoje. Jaučias, kad atvažiavus į Prancūzijos Rivierą. Bonjour. Tai staptelėjom tam Mentone jo miestelyje. Pasėmėm mentolio. Tai jo, vėjuota tikrai, kad vėjuota šiandien. Tai vakar, sakom, labai buvo nuostabus oras, kad leido dar tiek praeksplorint mum. Dabar vasolyti išlindo nėra šalta ir pats vėjas nėra tas žvarbus, kur jau ten nori visas galūnės palikti. Jo, tai šiltas jisai. Pati temperatūra tikrai visai nieko, tik tai šiaip, kad toksai pučiantis nemenkai. Tai vat, tai apsuksim, sakom, ratuką, nes čia jisai visiškai jau Italijos pasienyje yra, sakykim. Tai apsukam nedidelį ratuką pro senamiestį. Žiūrėsim į turgelį, nes čia matom kažkoks yra. Jo. Ir viskas, ir paskui tada jau į mašinėlę ir dumsim. Į namus. Jo, į namus ir dumsim į Italiją. Čia abudu antiek esam nei kepti, nei virti, nei troškinti. Nei grilinti. Visiškai. Antiek nekokie, kad utiutiu. Utiutiu. Grinai utiutiu. Tiutiu tau jau, utiutiu. Tau tiutiu. Tau tiutiu. Utiutiu sako. Niekas utiutiu. Sako, dar negirdėjau. Tai va, čia tas turgus. Bandysim įkišti savo smalsą nosytę į prancūzišką turgų. Dar nebuvom Prancūzijoje. Ir nežino, ką pasakyti. Sako, tiek nedirba smegenis, kad įrašinėja video ir sako, nesurezgu sakinį. Neturiu ką pasakyti. Neturi žmogus ką pasakyti. Galiu pasakyti tik vis tiek, kad nieko nenupirkau, nes pinigėlę palikta mašinoje. Tik tiek. Tai va, žodžiu. Atėjom kaip ir į senamiestį patį. Tai žmonių šiaip netrūksta. Tikrai. Va ir kavinėse sėdi, pietauja, čia ar brančiauja, kaip čia pasakysiu, nes čia 12 tik tai. Brančas. Bet šiaip jaukus. Gal nėra tokio kažkokio wow, nes matyt mums jau Monakas ir šiaip viskas jau mums turbūt. Ir Eze davė savo, bet tikrai jaukus miestelis. Ramus, jaukus. Nemažai turistų šiaip. Daugiau net jeigu negu vietinių, matos tokių turistaujančių žmonių. O, rankdarbiai. Man patinka pašmirinėti va tokias povietinės. Aišku, reikia atrasti unikalių, bet čia atrodo
visai yra galimybė rasti gal kokią juvelyrikos parduotuvę rasiu. Ai! Dar neturiu iš Prancūzijos žiedelių. No. Varom pasivaikščioti ir pažiūrėti, kas gero. Всё. Parvarėm namulio, apsukom ratelį ir išvažiuojam į Italiją. Prapūsti galvą. Jo, gerai. Šiek tiek pravedino, bet toks mieguistumas, tai bent jau man tai čia visiškas toks jaučiamas. Tu nevalgiai dar užkart senelikas. Aš pavalgiau užkart atsigavau. Užkart geriau. Tai kaip tau mentonas ar patiko? Patiko. Man irgi. Gal vaikštant palei krantinę nebuvo tokio kažkokio? Jo, tai va tai norėjau sakyti. Jaukumo ir unikalumo, bet įlindusi tas gatveles. Visai cute. Tikrai mielas. Jo, pati krantinė, tai visiška, ta prasme, vanduo labai gražiai atrodo, spalva graži viską, bet pats paplūdimys tai toks nešvarus. Jo, nešvarus toks ir žvyras, plus dar konfeti kažkokių čia festivalis berods buvo ar kažkas tai. Visas miestas konfeti realiai. Nu, tai pakraščiuose, tai jo, tai pats paplūdimys miesto, tai dabar bent jau kaip jisai atrodo, tai visiškai tragedija ir, ta prasme, nesinorėtų čia jame gulėti, nežinau, net ir ant gulto turbūt nelabai ant tokio žvyro kažkaip tais. Tiesiog akmenuotas čia yra paplūdimys. Nu, tai nežinau, įdomu kaip čia sezono metu visas tas poilsiautojų srautas jame atrodo. Va, o pats senamiestis, tai tikrai kad cute, tikrai kad nice, patikti ir gerai, kad stabtelėjom, nors buvom jau per tiek buvom, kad nebestojam ir gal jau varom, nes abudu tokie buvom visiškai išdaužyti naktinių garsų. Tai va, o dabar ką? Šutinam tolyn, šutinam į Italiją ir po truputėlį judėsim link Italijos viršaus. Nu ką, labas Italija. Visiškai neitališkas oras. Jokios saulės, jokios šilumos, tai atvažiavom +4 ir lyja lietus šiandien kalnuose. Tai gaivu. Sakau, labai greitai grąžino mumis realybę ir link kur važiuojam. Tai, sakau, bus jau įdomu atsikelti ir iš ryto ir į kemperį, kai viduj bus žema temperatūra ir naktis vėsesnės, jau bus miegojimai. Bus vėl įdomu prisiminti. Visas kemperis, gal girdisi per video, šnara nuo lietaus. Jo, tai prakiuro dangus normaliai. Temperatūra 6 laipsniai. Jo, kažkas tai. Viduje dabar yra 17, bet tas 17 per kiek čia mes sėdėjom? Porą valandų gerų. Nu, kažkas tai. Nukrito. 10.
kokią laipsnį per 2 valandas kemperį buvo prišilta. Nu, tai jau gausim galvoti apie kaldros pastorinimą, bet reikia kaip minimum bent jau, aišku, ir oro normalesnio, kad būtų galima tai pasidaryti. Tai va, o taip, tai ką, eisim vakarieniaut, eisim daryti troškinuko greičiausiai ir pagaliau bus mūsų užtarnautas poilsis šios dienos. Ir žinokit, kiek žiūrėjom prognozes, tai visoje Europoje. Lietus. Jo, tai... Nežinau, ką pasakyti. Labai mums greit grąžina į realybę. Nebuvo to prisiruošimo jau. Jo, nebuvo, kad... O dabar toks jausmas, realiai mes vos ne per kelias dienas namuose galim atsidurti, jeigu toks nenustojimas lietus. No. Tai biškai liūdna. Ir pala, ką aš dar norėjau sakyti. Ai, nebuvo to, kad buvom belen kokioj šilumoj, saulėje ir panašiai ir dabar atvažiavom ir iškart taip kardinaliai pasikeitė, nes jau šiandien visiškai išvažiuojant irgi visas dangus jau rauktis pradėjo ir tas vėjukas ir panašiai, tai nebuvo to tokio didelio staigaus šuolio temperatūros. Nesakyk, biški buvo. Nu, biški buvo. Sėdėjom iš vis to paskutinių vakarų. Lafa. Ir Leido. salyta, ir šilta. Leido pasidžiaugti, tikrai, kad leido. Prieš savaitę atrodo dar bambas deginom. Taip. Nu tai tikrai čia jau yra lietuviškas šokas. Nu, žodžiu, vienas šokiruotas, kitas pusiau šokiruotas. Bet šiek tiek yra. Taip, ir tiek. Gerai, o ką? Varom darytis valgyt, pasivalgyt į dušiukus ir eisim šiandieną ilsėtis, nes abudu esam jo po tokios nakties. Sakom, ojojoj, tai bus gera atsigulti į lovą. Nu, ant mano veido. Va taip. Labas rytas. Viskas baigės, šortai maikė, balta. Vakar nuėjom miegot su lietum, šiandien balta. Tai prasibūdus ryte net sunku patikėti, buvo žiūrliukas toksai kaip apšalęs, kaip apsnigęs, išlipu į lauką. Tiksliai. Bet pats oras tai fantastika. Iš vienos pusės jau šiek tiek ir pasilgta buvo to lengvo šaltuko. Dabar dar, kai saulė šviečia, tai tikrai, kad malonu laukia būti. Va, tai išmiegojom gerai, ramiai, pasilsėjom. Nukas jau irgi po truputėlį būdinasi. Galėsime eit gert kavytės. O, kadangi mes jau esam tokioj gražioj vietoj, tarp kalnų, tai norėjau jūs pakviesti, kol mes gersim kavą, paskraidyti. Varom. Gražuolė rūpinos, kad nepritrūktumėm elektros. Tai va, apšalusios saulės panelės nuims dabar ledus visus. Nes kaip tik saulė šviečia, tai bent truputį padarysim elektros. Nenori be šviesos ir be šildymo sėdėti, sakė. Nu, žinai, dar be šilto vandens gyventi. Tavo graži žukosena? Nu, tai aš ką tik iš lovos. Žmogus net vandens nespėjo gerti. Kaminkretys išlindęs iš kamino, va. Da. Bet čia nežinau, kiek čia reikės to popieriaus. Oi. Taupyk. Kas taupyk? Teik normaliai. Nu ką, turisto Lituano į kelią su saulyte, tai tikimės, kad visai
visai smagiai ir važiuosis, ir vaizdelių bus galima pagaudyti ir pasimėgauti. Vakar atvažiavom, viskas apniukė buvo, šiandien išvarom su saulyte. Tai, let's go. Janukas biškis sloguoja. Biškis slogis yra. Nu, perpūtė. Perpūtė. Perpūtė, bet taip po truputį tas perpūtimas ateina. Matyt, vis kažkoks perpūtimas dadeda, tai filmavimas per langą. Tai dar kažkas tai. Tai va dabar, manau, tas sniego ledų valymas nuo saulių panelių. Trūksta jau... Tai pabiškit, ir dasimuša. Trūksta va jau močiutės arbatėlės kokios su citrinuku. Močiutė. Nesakysiu jai, kad heršausis. Mačiau. Ir tai pergyvena jau nuotrauką pasistačius mūsų laukai grįžtančių. Svarbu, kad nėra žvakės dar prie nuotraukos. Ta prasme, kontrastais pasižiūrėkit. O, čia galit matyti, kaip italai skraido. Keliuose jie jau nesiparina, ar dvi ištisinės, ar galima lenkti, negalima lenkti, ar posūkis visiškai jie. Neturi kantrybės paskui mumis vilktis. Bet jūs pažiūrėkit, tai sniegynus atvažiavom visiškai. Net valytuvas čia sniegą jau dirbo iš pat ryto. Kosmosas. Kontrastai. Sustojau užpildų dujų, tai dar taip nesupylęs. Kažkiek nufilmavau, tai nežinau, gal matysis kažkas tai. Tutti porco Dio, perché tutti porco Dio, perché tutti porco Dio, GPL Dio porco. Tai žodžiu, pirmą užpyliau dujas, atėjau sumokėt, sako, nėra dujų. Sakau, tai aš jau užsipyliau, akis išsprogusios, nesupranta, kaip taip įmanoma. Tai tada atvažiavo šefas tipo tos operatorės, kad sumokėčiau kortelę. Kažkas jam ten su aparatu nesigavo, pradėjo bombėti, ištaškė tą visą aparatą. Tai žodžiu, dujų užpylimas, aš nežinau, kažkoks labai keistas ir taip ir iki galo nesupratau, ar užsipildė mums tas balionas ar neužsipildė, reikės paskui pasitikrinti normaliai, bet pati atmosfera mokėjimo tai labai tokia savotiška buvo. Nu ir ką, vakar išvažiavom, šiandien atvažiavom. Atvažiavom kur? Atvažiavom prie Gardos ežero į Sirmionę miestelį ir pirmą stotelę skalbyklą. Tai jo, iš tikrųjų, juokas juokais, nuvažiavom, bet iš to kalnų miestelio kaip išvažiavom, tai nuvažiuotas juokingai mažas atstumas, dabar taip tiksliai nepasakysiu, bet gal kažkas tai iki 400 kilometrų gaunasi iki čia, bet laiko užtruko, tai kosmosas, ta prasme, bendroj sumoj, aš nežinau, kokį 10 valandų, plius minus, aišku, irgi, bet, ta prasme, tikrai kad ilgas. O ilgas jisai yra todėl, kad tas vairavimo laikas, todėl, kad su lengvąja mašina faktas, kad būtų greičiau, tai kad ir tais nemokamais keliais važiuojant, bet, sakykime, mūsų atveju, tai kemperis, automatiškai didesnė transporto priemonė, lėčiau visi posūkiai ir panašiai, ir plius 90% kelio buvo visiška tragedija pagal kelio kokybę. Tai dar iš pat pradžių, kai išvažiavom iš to kalnų miestelio kalnais, kol važiavom nedidelę atkarpą, tai dar pakankamai buvo gera kelio danga, tik tais, kad didesni, sakykime, tie posūkiai, bet paskui, kai išvažiavom į lygumas visas, miestelis ant miestelio, duobė ant duobės su užasfaltavimu ir vėl duobė nauja, ir vėl užasfaltuota, žodžiu, ta prasme, važiavom kaip, nežinau, su traktorium kokiu. Tai jo, tai juokingai tikrai mažas atstumas, bet laiko atžvilgiu tai tikrai, kad buvo daug. Tai sekantį kartą, nežinau, iš tikrųjų, ar norėčiau pakartoti šitą kelią, reikėtų įsivertinti, kiek kainuotų mokamais keliais važiuoti, nors berods, kad tikrai nėra pigus čia Italijoje. Ir nesinori irgi taip mesti į orą tų pinigų. Bet jo, reikėtų tikrai įsivertinti, nes pati kelio kokybė, ne kiek laikas,
bet pati kelio kokybė labai išvargino. Laiko atžvilgiu, jeigu normaliu, gerų kelių važiuojant, ten be didesnių kažkokių ten trankymus ir panašiai, tai būtų viskas tvarkoj, bet dabar jo kokybė labai labai stipriai išvargino ir, sakiau, praktiškai stuburas per užpakalį iškrist norėjo nuo viso trankymus ir lingavimų. Bet nieko, atvažiavom. Tai atvažiavom, kol kas oras visai pozityviai nuteikia, tai dabar nors ir pavakarys yra, bet plus 14, plus 15 laukia, tai šiandieną, sakėm, pasidarysim tokią dar dienelę, išsiskalbt rūbus greičiausiai jau paskutinį kartą šitoj kelioniai, patalinę ir panašiai. Kemperį apsitvarkėm ir vakaras toksai daugiau poilsiui, o ryt tada bandytumėm patyrinėti Sirmione miestelį, jeigu oras leis, ir paskui tada jau pasiduoti į Alpes. Tai tenais irgi turim taškų pasižymėję. Žiūrėsim kaip diktuos visus planus orai ir kaip čia kas dėliosis. Tai kol kas ką, tada skalbiam, tvarkomės, Inukas sloguojanti tokia yra, jau kelinta čia 2 ar 3 diena, tai tokia nelabai vykusi, bet iki galo neserga, tai reikia tikėtis, kad ir nepaguldys tos slogos, tai žodžiu, tvarkomės, dėliojamės, vakarojam ir tikimės ryt geros dienos, tiek sveikatų prasme, tiek ir orų prasme. Nu ką, diena gera, apsilankyta Decathlone, sutvarkyti reikalai, bet toliau reikalai ir dabar toliau lynoja. Tai buvom galvoję į tą Sirmione miestą išeit, paeksplorint, nebežinau iš tikrųjų, nebežinau ar pavyks ant lietaus vaikščioti irgi, nėra labai didelio nei noro, nei malonumo. Tai žiūrėsim, ką Inukas sakys ir kokį čia sprendimą priimsim. Arba bandysim dar iškišti nosį šiek tiek į lietų, o jeigu ne, tai tada tiesiog reikės jau pasiduoti kalnus, kur, šiaip rodo sniegą, tai tikimės, kad ir ta temperatūra tokia šiek tiek šaltesnė, tai bent jau nebus taip šlapia, nes dabar naktį lyja, dieną vėl tai lyja, tai nustoja. Nėra iš tikrųjų malonumo lauke būti visiškai. Kalnai šiek tiek pozityviau atrodo, bet jau bijau iš tikrųjų kažką tais ir pasakyti apie planus ir apie norus, kur norim nuvažiuoti ir panašiai, nes kol kas viskas iš tikrųjų sujaukta. Tai keliauju į kemperį ir kažkur važiuosim, bet kokiu atveju. Nu ką, šlapia, bet kad jau esam čia, sakau, einu bent jau pats akis paganysiu ir žiūrovam parodysiu. Tai Ina pasiliko piešt kemperį, o aš va čia tokį pakankamai artimą parkingą centrui radau, tai prisiparkavom jame, šiaip brangus, 1 valandą 4 eurai, bet visiškai netoli centro. Tai per tokį orą ten iš kažkur toliau ar iš nemokamo parkingo tai tikrai nesinori keliauti, o čia buvo tokia, sakykim, kaip opcija. Lietutis vėl barbena, tai nustoja, tai vėl barbena, žodžiu, ne kažką. Ir tasai pasivaikščiojimas toksai irgi, jisai daugiau toksai ir yra dabar, kad bent jau užsidėti tą vadinamą checkpointą, kad buvau, pavadinkim.
neaišku, kada besugrįšim čia, nesinori sakyti ir būti iš tų, kur, nebegrįšim čia nais. Tikiuosi, kad grįšim, tik tais neaišku kada. Va, tai kol esam norėjusi tikrai pasivaikščioti ir praseit, bet, nėra, reikia pripažinti ir meluočiau, jeigu sakyčiau, wow, kaip faina. Ne, tikrai, kad ne. Ir tas miesto vaibas visas, ir einant nei tų žmonių yra, dabar va per parką, per tokią va alėją atėjau, nei vieno žmogaus nesutikau. Tai, jo, to tokio jaukumo nenori, bet per tokį orą šiek tiek trūksta. Panorama fantastinė, toj parodysiu ir pažiūrėkit, kokio skaidrumo vanduo yra. Ta prasme, kažkas nerealaus. Ta prasme, jeigu ne bangos, tai praktiškai kaip stiklas būtų vanduo. Labai skaidrus. Nu ir panorama. Gražu. Tikrai, kad gražu. Kad ir apsiniaukę. Šitoj vietoj, jo, tas apniukęs toks dangus dar ir magijos prideda. Kaip miestui neprideda man jaukumo ir grožio. Nebent kažkur tai sėdėti ir per langą žiūrėti. Tai čia nais. Tokie jo, tie nusileidę debesis ant kalnų yra wow. Nu ką, sulaistė ir vėl nustojo lyti. Tai žodžiu, trumpas ratukas apsuktas, čekas uždėtas ir viskas, keliauju link kemperio atgal. Tai šios dienos planas būtų tada važiuoti jau tolyn link kalnų, iki ežero nedidelio. Tai tikimės, kad bus daugiau baltos spalvos negu pilkos ir lietaus. Tai pažiūrėsim, bet su tais mūsų tikėjimaisis, tai kol kas nebevyksta viskas taip sklandžiai. Va, tai nuvaryt tenais, išmiegot ir paskui esam irgi pasižymėję tenais vieną spa. Tai bandysim, jeigu viskas tvarkoj, niekas nesikeičia ir panašiai, tai bandysim ryt po ryt apsilankyti jame. Tai žodžiu, dabar į kemperiuką, važiuot, įsipilt skysčių, pasipildyti vandens ir tolyn. Nu ką, nebelabai ir matausi. Tai vis tiek, kol važiavom su temo, net nežinau, kaip čia reikia tą apšvietimą man pasidaryti, kad normaliai atrodyti prieš kameras. Ką, dabar prisiparkavom, tai balta. Bet šlapės labai toksai sniegas ir dabar tokia šlapdriba sninga, tai laukia nėra labai malonu. Žiūrėsim, kai naktį pakris temperatūra ir panašiai, tai rytoj lygtais, kad kaip ir pusė bėdos turėtų būti oras. Tai vat tikimės, kad šiek tiek atsivers šiandien to vaizdo. Belieka laukti ryto, atsikelt ir žiūrėti, kas čia darysis dienos šviesoj. Tai va, tai žodžiu, Janukas gamina vakarienę, o aš ką, su mažuoju pagalbininku išėjom į lauką šiek tiek ir viskas, ir keliaujam valgyti ir varysim ilsėtis, nes vėlgi atstumas šiandieną nebuvo didelis, bet kelias pavargino šiek tiek. Tai va, gerai, viskas. Labos nakties visiems ir laukiam ryto.